Sveiki gyvi, kaip sekasi, kaip šiltas pavasaris einasi? Tikimės, kad atsakymai į šiuos klausimus yra pozityvus ir tikrai esate laimingi pastarosiomis dienomis. O visai netrukus dar laimingesnis taps vienas mūsų žiūrovų, kuris laimi Volcano RGB pelės kilimėlį Rift V2. Laiminguoju tampa Augustas Bičius, kuris surinko teisingai visus tris žodžius ir iš jų sudėjo frazę "Labai laukiu vasaros". Augustai, susisiekime su tavim el paštu. Naujienų pabaigoje turėsime vėl šaunų prizą – Far Cry 5 žaidimą. Bet apie tai vėliau. Nu, dabar bėgame prie visų laukiamų žaidimų naujienų. Šiandien turime tikrai daug įdomių ir intriguojančių žinių. Papasakosime apie kūrimą Half-Life 3, na iš dalies Half-Life. Taip pat apie Battlefield naujos dalies anonsą. Walmart Canada daugybės neanonsuotų žaidimų atskleidimą. Galimybę žaisti Steam žaidimus savo Android ir iOS telefonuose bei Switch online paslaugą. O dar padėliosime kompiuterio dalis į krūvą naudodami PC Building Simulator. Spaudžiam akceleratorių ir važiuojam. Kokio žaidimo visi žvėriškai laukia, bet turbūt ir nebesitiki sulaukti? Žinoma, Half-Life 3. Po antrojo epizodo pabaigos likome kaip stovintis ant ledo. Kaip sakoma, suintrigavo ir viskas. Na, bet nenorime, kad būtų viskas. To nenori ir daugiau žmonių. Taip susibūrė bendraminčių komanda, kuri pati nusprendė sukurti šio legendinio epo pabaigą. Šiuo metu yra užbaigtas visas istorijos aprašas bei padėti pamatai projekto mechanikai. Veikėjas gali judėti, naudotis ginklais ir sąveikauti su aplinkos objektais. Šis žaidimas kuriamas naudojant Unreal Engine 4 grafikos varikliuką. Tad išvaizda atrodo super gražiai. Komanda sudaro jau apie 60 žmonių, o kiekvienas savanoris ir talentingas žmogus gali prisijungti prie šios iniciatyvos. Įdomi detalė, kad šie kūrėjai planuoja net pasamdyti tikruosius Half-Life žaidimo įgarsintojus, kad pastarėjai suteiktų savo balsų šiam projektui. Šiuo metu kūriama demonstracinė versija, kurią pasimėgauti galės visi norintys. Šis projektas gavo Project Borealis vardą. Įdomu tik tai, kad kaip į visą šią veiklą reaguos patys Valve. Dažnai nutinka taip, kad tikrieji serijos kūrėjai pasitelkia teisininkus nutraukia panašias iniciatyvas. Natikimės, kad viskas vystysis pagal pozityvų planą ir vienaip ar kitaip galėsime sužaisti Half-Life 3 dar šiame gyvenime. Destrukcija, kulkos, karas, sprogimai – visa tai yra Battlefield serijos dalis. O ši serija tikrai nesiruošia greitų metų išeiti į pensiją. Rudenį sulauksime naujo žaidimo. Tik bėda ta, kad nežinoma apie jį visiškai nieko. Na, tik keletą nuotrupų ir gandų. Visgi panašu, kad ši paslaptis bus panaikinta gegužės 23 dieną. Iš kur ši data? Pasirodo, žaidžiant Battlefield 1 projektą buvo surasti kanalizacijos vamžiai, kurie traškėjo itin ritmingai. Paaiškėjo, kad tie traškėsiai veržėsi į Morzės kodą. O šis kodas veda į EA tinklapį pavadintą Never Be The Same. Šiame puslapyje būtent ir randame minėtą datą. Tad su nekantrumu laukiame šios dienos. Internete taip pat kalbama apie tai, kad naujos dalies istorija vėl bus suskirstyta į epizodus, kad kaip buvo su Battlefield 1. Pliusas bus tas, kad šį kart visus nuotykius bus galima patirti kartu su draugu co-op režime, panašiai kaip Battlefield 3. Spėjamas laikotarpis yra antrasis pasaulinis karas, bet jis nėra patvirtintas. Kurie taip pat prasitarė, kad šį kart dar didesnis dėmesys bus skirtas destrukcijai. Gal galiausiai viskas nusives į Bad Company 3? Laikome sukryžiavę pirštus ir tikimės geriausio. Kad žaidimų pavadinimai, išleidimo datos ar kita informacija nuteka iki numatyto laiko nėra naujiena, bet panašu, kad praėjusią savaitę įvykęs incidentas buvo dar aukštesnio lygio. Walmart Canada tinklapyje pasirodė labai įdomių žaidimų, kuriuos galima užsisakyti iš anksto. Įdomioji dalis yra ta, kad didelė dalis pateiktų projektų dar nebuvo niekur paminėti. Nei leidėjų, nei pardavėjų, nei žurnalistų. Čia puikuojasi tokie vardai kaip Splinter Cell, Rage 2, Just Cause 4, LEGO DC Villains, Borderlands 3, Gears of War 5, Forza Horizons 5 ir nauja Assassin's Creed dalis. Iš dalies visas šis sąrašas atrodo iš tiesų logiškas, bet čia yra vienas bet. Visus šiuos žaidimus galėtų numatyti bet kuris, bent kiek besidominti žaidimų industrija. O kur dar Forza Horizon 5 pavadinimas, kai serijoje dar nebuvo ne ketvirtosios dalies. Tačiau daugiau klaustukų nei atsakymų. O tikėti ar ne, renkasi kiekvienas asmeniškai. Beje, kompanija Bethesda savo Twitter paskyroje pakomentavo pastarį incidentą, aiškindami, kad Rage 2 vardas blogai užrašytas ir bloga spalva, nes pastarieji žodžiai turėtų būti parašyti didžiosiomis ir kažkodėl rožinė spalva. Iškart po to prasidėjo keisti paveikslėliai, kurie taip pat išmarginti rožinio atspalviu. Tikėtina, kad pasinaudodami situaciją, Bethesda anonsuoja iš tiesų kuriama Rage 2. Na, bet pagyvensime ir pamatysime, kas čia tiesa, o kas melas. Didžioji atsakymų dalis, žinoma, mus pasiekė
pasieks E3 renginio metu. Korporacija Microsoft turi savo tinklą Xbox Live, Sony turi PlayStation Network, o štai Nintendo neturėjo savo nuosavo tinklo. Bet visa tai greitai pasikeis. Switch konsolės kūrėjai pristatė paslaugą Nintendo Switch Online. Tai bus prenumerata skirta Switch konsolės savininkams. Už 4 eurų mėnesiui arba 20 eurų sumą metams gausite galimybę savo žaidimus išsaugoti debesyse bei žaisti daugelio žaidėjų režimą. Prie viso to Nintendo pridės 20 žaidimų tokių kaip Zelda, Tennis, Soccer, Mario Bros, Donkey Kong ir kitus hitus. Ir tai viskas? Ar verta? Na, sunku pasakyti. Jei prie viso šito būtų pridedami nemokami žaidimai kas mėnesį, Wii, GameCube, Wii U projektai, tada sakytume, kad verta. O dabar šiek tiek sunku apsispręsti. Nors kaina nėra didelė, bet pasiūla taip pat menka. Tuo labiau, kad iki šiol multiplayer buvo nemokamas, o dabar apmokestintas. Seniau kompanija BioWare buvo laikoma itin patikima studija, kuri mums gamina tikrus šedevrus. Bet pastarieji du projektai buvo itin nenusisekę. Tad žinoma, šie kūrėjai stengiasi iš paskutiniųjų, kad naujausias jų darbas atitiktų visų troškimus. Kosminė šaudyklė Anthem turėtų startuoti kitų metų kovo mėnesį. Prieš tai žadami ir vieši testavimai, prie kurių galės prisijungti visi norintys. Taip siekiama iki išleidimo projektą sutvarkyti kuo geriau. Įdomu tai, kad Anthem bus daugelio žaidėjų žaidimas, bet kur pagrindinė galia bus istorija. Kaip tai bus įgyvendinta, sunku pasakyti. Gal kažkas panašaus į Destiny 2, bet didžiausias klausimas, ar BioWare tikrai spės viską kokybiškai atlikti iki kitų metų pradžios. Ar vėl EA spaudimas turės savo didelės neigiamos įtakos. Visai neseniai išleidome video, kuriame parodėme, kaip galima surinkti savo asmeninį kompiuterį. Jei manote, kad vis dar trūksta jums praktikos, tai daugiau įgūdžių galite gauti žaisdami vieną žaidimą, kurio tikslas būtent ir yra kompiuterių surinkimas. PC Building Simulatorius turi daugybę licencijuotų kompiuterinių dalių, gana aišku procesą ir smagias užduotis. Pradžioje jums teks tik pakeisti vaizdo kortą ar ištrinti virusus, bet galiausiai pereisite iki itin sudėtingų uždavinių. Savo produktų skaitmeninis atitikmenis suteikė tokios garsios kompanijos kaip AMD, Arctic, Cooler Master, Corsair, NZXT, MSI, Gigabyte ir kiti. PC Building Simulator galima įsigyti Steam parduotuvėje už 20 eurų sumą. Nuorodą palikome šių naujienų aprašyme. Beje, šį simuliatorių išbandė net ir tokios YouTube žvaigždės kaip Linus bei JZ2Sense. O tai parodo tikrą projekto potencialą. Anksčiau, jei norėdavote žaisti savo Steam žaidimus kitame kambaryje, kuriame nėra jūsų pagrindinio kompiuterio, tekdavo įsigyti kitą kompiuterį arba Steam Link įrenginį. Panašu, kad dabar užteks turėti ir paprasčiausią telefoną. Kompanija Valve paskelbė, kad šio mėnesio 21 dieną Android ir iOS įrenginiams bus išleista Steam Link programa. Jos pagalba galėsite žaisti visus savo Steam žaidimus tiesiog mobiliojo įrenginio ekrane. Žinoma, tam reikės gan spartaus interneto ryšio. Valdymui galėsite naudoti Steam valdymo pultą, MFI kontrolierius bei visą kitą periferiją. Kartu su Steam Link programa bus išleista ir Steam Video. Ši programėlė leis žiūrėti filmus bei laidas turimas Steam paskyroje. Na, trumpai tariant, ką galime daryti su Steam savo kompiuteryje, dabar tą galėsime daryti ir telefonuose. Tikrai šaunu. Štai ir visos naujienos, kuriomis norėjome su jumis pasidalinti. Tikimės, kad jos jums patiko. O dabar matyt laukite prizų dalybų. Šį kart vienam iš jūsų padovanosime... reikia kažką gero ištraukti iš prizų fondo. Tebūnie tai Far Cry 5. Taip, naujausia serijos dalis keliaus tiesiai jūsų rankas. Norimą versiją galėsite išsirinkti patys. Ką reikia padaryti? Žinoma, reikia būti mūsų kanalo prenumeratoriumi, mūsų draugų Facebook puslapyje bei surasti vėl slaptą frazę šių metų video aprašymuose. Ją sudaro vėl 3 žodžiai. Šią frazę siųskite mums elektroniniu paštu admin@žaidimubalsas.lt. Temoje įrašę žodį konkursas. Sėkmės dalyvaujantiems. Štai ir viskas. Geros jums savaitės ir susimatysime kitose video arba susigirdėsime ketvirtadienį Power Hit Radio eteryje. Iki!